15 sekundžių. 10. Ir praktiškai 5 skaičiuojant kartu. 5, 4, 3, 2, 1. Važiuoja pirmoji pasiskydėm. Dar vienas įsijuota Lietuvos kvento taurė. Ir tie, kurie pasiruošė, greičiausiai važiuoti ir įveikti šį važiavimą. Važiuoja pirmoji pasiskydėm.
37 sekundės. 37 sekundės. Iki 37 sekundės. Iki
parkirat, no. Da. Davaj, drugi, jedno, stojite. Ir kasgi čia laimės? Valdas! Remis laimės. Šiandien laimės.
Kobe Lions. Taip, man įstidai, plojimai tikrai sudėjo viską, kad ir čia kiviškis padūrė. Šiuolis. Ačiū labai. Sveikinam. Jo, jūs tai normaliai.